Taip, dabar pakalbėsime apie funkcijas. Visų pirma, kas yra ta funkcija? Na, tai yra tarsi autonominis programos gabaliukas, kurį mes galime iškviesti kelis kartus ir tam, kad nereikėtų to programos kodo kartoti, mes ją prašom vienoje vietoje ir iškviesdami prašom tik tais funkcijos pavadinimą ir nurodome dar jai kelis parametrus. Dabar, kaip funkcija prašoma? Na, taip sakant, nelabai sutingai, bet ir nelabai paprastai. Su pirma, neturi vardą ir taip pat jinai gali gražinti reikšmę, todėl nurodomas tipas, kokio tipo reikšmę jinai turėtų gražinti. Ir tuomet dar jai galima paduoti daug įvairių kintamųjų parametrų, tam, kad jinai žinotų, ko iš jos galbūt iškviečianti programa nori. Ir paskui jinai dirba savo darbą, tarp loginių skliaustų parašomi funkcijos veiksmai. Tai, pavyzdžiui, turim funkciją paprasčiausią, kuri atlieka, aš jau žinau ką, sudėti, bet galim pamatyti, kaip jinai tai daro. Jinai gauna du parametrus, abudu sveikus skaičius, int a ir int b. Tuomet jinai dar susikuria savo kintamąjį lokalų, į tą kintamąjį paskaičiuoja sumą a plus b ir gražina tą sumą. Ir tuomet pagrindinė mūsų programos funkcija main, jinai šią funkciją iškviečia su tokiais tai parametrais 5 ir 3 ir gauna rezultatą ir jį atspausdina. Pažiūrim, kaip tai veikia. Taip. Vėlgi neužmirštam get char, kuris taip luktils. Paleidžiam. Rezultatas yra 8. Nu, taip ir žinojom, bet dabar mums įdomiau, kaip viskas vyko. Pasidedam stop tašką, breakpointą, paleidžiam programą. Oi, kažkur ne toje vietoje pasidėjau, nes programa baigė darbą ir nieko nevyko. Ogi todėl, kad mūsų breakpointas buvo ten, kur nėra veiksmo. Ten yra tik tais tipo aprašymas, kintamojo aprašymas. Gerai, pasidedam ten, kur yra veiksmas. Taip. Arba netgi, man atrodo, ir čia galėčiau. Loginės skliaus atidarimas irgi kaip veiksmas. Taip, ne, vėl nepataikiau. Tai gal pačios funkcijos pradžia bus veiksmas. O, gerai, sustojo ir laukia. Žingsniuojam po vieną žingsnį. Taip. Iš karto noriu griebti jaučių žragų, iškviesti mūsų funkciją su parametrais 5 ir 3. Čia mes jau naudojame nebe F8, reiškia žingsniavimą, bet F7. Nes mums įdomu, kas dėsis funkcijos viduje. Taigi, čia yra step into vadinamas, ar trace into būdas. Ir dabar mūsų rodiklyte atsirado ties aprašytoje funkcija ir žiūrėsim, kas darysis. Mes galim kelis kintamosius, matom, kad A gavo 5 reikšmę, o B 3. Galim juos prisiskirti prie stebimų kintamųjų, debug, add, watch, at control F5 galim paspausti ir ta išraiška, kurią dabar esam pažymėję, turėtų atsirasti prie stebimų kintamųjų. Tą kintamųjų langą galima kur nori pasidėti, kaip minėjau. Va, taip gal patogiau. Ir dabar galime žingsniuoti toliau, net nesvarbu, ar F7 ar F8. Taip, R kintamasis, kol kas matau, kad yra belekoks, nes jis dar neturi priskirtos jokios reikšmės. Žengiu, dabar jis gavo reikšmę 8 ir tą reikšmę funkcija gražina. Ir baigia darbą. Ir mes atsiradom sakančiai eilutėj, reiškia, tai eilutė, kur buvom iškvietę funkciją, baigėsi, jinai priskyrė reikšmę z-ui, tai yra 8, būtent tą, kad čia gražinom, ir dabar ją atspausdins.
Taip, pats spausdino, kad rezultatas yra 8. Dabar daugam, nu gal bent jau kai kam, būna nesusipratimų įvairių. Kaip čia buvo? Čia buvo A pavadinimas. O čia buvo 5 parašyta. Tai dabar ar tas A visą laiką bus 5? Ne. Jis įgijo reikšmę 5 tik tuomet, kai mes kvietėme tą funkciją. Ir tarp kitko, A jau yra nebematomas. Kai funkcija baigia darbą, visi joje naudoti kintamieji, tiek ir parametrų vardai A, B ir R, patapo nesuprantami. Dabar mes matome tik tais, taip, Ctrl F5, Z kintamai, nes jis yra aprašytas mūsų pagrindiniai funkcijai. Kitų kintamųjų mes nematome, nu, tų, kurie nėra aprašyti. Taip, baigiam darbą, paspaudžiam Enter. Žiūrim, kas toliau įdomaus. Taip, funkcija galėtų... A, ir jinai labai paprastai paaiškina, kad šiuo atveju buvo iškviesta funkcija tokiu būdu, ir taip tos reikšmės atkeliavo, o paskui jinai gražino reikšmę sveikio skaičiaus tam kintamajui, kuriam buvo numatyta, reiškia, nes mes ir turėjom priskirti jam reikšmę apskaičiuotą šitos funkcijos. Taip, dabar dar galim paeksperimentuoti, kad geriau įsivaizduotume. Galim tą funkciją kviesti kelis kartus. Mumsgi galim pasidaryti cikliuką, tokį įdomą. For int i lygu 0 i mažiau už, tarkim, 4 i plus plus. Ir loginis kliaustų viduj, mes kviesime taip. Parašom. Iš karto čia parašysiu, kad atspausdiname nebe Z, bet addition, ne addition, bet addition, tarkim i, o čia i minus 1. Nu, čia taip specialiai padariau, taip savotiškai. Ir čia ant galo parašom end line, kad peršauktų į naują eilutę. Ką jis padarys? Net čia to rezultato. Taip galim padaryti. Cikle. Parašom, kad veiksmas vyksta cikle. Atspausdinam ciklo skaitliuką i ir atspausdinam sudėti i ir i minus 1. Taip. Galime žingsniuoti. Dabar aš čia peršoku su F8. Taip, atėjom į ciklą. Ir dabar aš galiu lysti į funkcijos vidų su F7. Dabar ką turim? A yra 0, B yra minus 1. Taip. Galiu, nu gerai, peršoksiu čia greitai. Taip, atspausdino, kad 0 ir minus 1 yra minus 1. Nu, ciklo skaitliukas buvo lygus 0. Toliau einam, vėl lendam į funkciją. Dabar A yra 1, o B yra 0. Vėl peršokam ir taip toliau, reiškia, viską taip prabėgs. Galim tiesiog pažiūrėti, kuo tai baigsis. Taip, kai atspausdins 3 tokius skaičius, 4 iš viso. Dabar mes galim tą funkciją truputį pataisyti. Pataisybei tas kintamasis R nėra labai reikalingas. Suskaičiuotą sumą mes galime iš karto gražinti. Taip. Bet demonstraciniams reikalams jis tikrai patogus. Štai, galim tiesiog prašyti. Return A plus B. Jis ir gražins iš karto A plus B. Na, breakpointą, pabandom įstikinti. Atspausdina lygiai tą patį, ką ir anksčiau. Reiškia, viskas gerai.